Iškilmingai ir muzikaliai sveikiname su naujo DTV kanalo žiūrovais. Labas ir tau, Timūrai. Labas, Dalia, labas visiems. Įsimintina ir reikšminga kovo 30-oji diena nuo šiol yra muzikaliausio ir ritmingiausio kanalo starto diena. Šis faktas jau įrašytas į istoriją. Wikipedia, Google ir kitas istoriją kaupiančias platformas. Oficialu, nuo šiandien ir keurą parą DTV muzikinis kanalas leis geras emocijas ir priversis pakrutėti šokio ritmu. Tikra tiesa. O tam, kad būtų dar įsimintinesnis mūsų tas startas, pasigarsinkit savo televizorius, nes norime pradėti nuo legendinio Andriaus Mamontovo muzikinio klipo Mono arba Stereo. Ieškau tavęs, jei girdi mane.